Labas rytas, 883 karo diena, Liepos 25, 10 valandų 17 minučių, Italijos laiku, sorry, randuosi Italijoje, atostogauju, taip, ilgą laiką nebuvau, eteryje apie dvi, turbūt jau trys savaitės, ne, dvi savaitės apžvalgos praleistos, taip, mintis buvo nutraukti visą šitą projektą, vakar padariau įrašą trečiadienį, kai visada su atsisveikinimu, bet vakare atėjo labai įdomi žinutė, žinau, dieną atėjo viena žinutė, bet jinai manęs dar labai neįtakojo, kur dingau, kodėl nerodau, nedarau apžvalgų, tai šiandien, tiksliau vakar vakare atėjo žinutė tokia, kad įkrito parama dar kartą, dėkui, kas padarė paramą. Nusprendžiau nenutraukti laidų, grįžtu atgal į eterį su tuo pačiu entuziazmu, turbūt bandysiu kas antrą vakarą trumpas apžvalgas daryti, nežinau kaip tai pavyks, tikrai darbo yra daug, ypač kai gauni tokias žinutės iš fronto, aišku, aš ten praleidau dvi savaitės, tik tai šioje savaitėje atvažiavau pailsėti į čia, o žinutės turinys buvo labai aiškus, pasakyta aiškiai, galit paklausyti. Я принял, подытожим, цели в Харьковской области и в направлении Белгорода с места проживания личного состава, командные. Tai vat, kai gauni tokią žinutę, kad tau paruošt taikinius, tu prieimo turi Trimheimersam, tai yra smagu. Rezultatas, manau, įvyko. Tas irgi labai stipriai prisideda, tai mes dirbom būtent šiuo klausimu, kad gauti taikinius, kad galėtume nukreipti mūsų patirtim pasikliauti, aišku, patirtim komandos pasikliauti, su kuria dirbu. Ne mano, mano patirtis yra vienokia, komandos kitokia, bet kai sudedam į vieną vietą, turim rezultatą, tai gavom leidimą panaudoti Trailheimersus, tai įsivaizduokit, ką tai reiškia. Ugnis, yeah! Ir aš išvažiavau, tai reiškia, 2 savaitės dirbau tenai, dėl to nieko nedariau. Ir buvo priimtas sprendimas atsitraukti nuo šito projekto apžvalgos, nes jis tikrai pavargau. Bet grįžau, va, matot, žmonės dirba, o aš ilsiuosi. Viskas gerai, puikia aplinka, šiek tiek nukrypau nuo temos. Tai va, surinkom taikinius, mes radom tą būdą, kaip sujungti taktinį operatyvinį štabą, kur yra bėda tarpinėse. Padavėm, bet kai visada Ukrainai tas, kas turėjo vykti, neįvyko. Tiesiog, kodėl neleido šaut Heimersą, nežinau, bet taikiniai buvo geri parinkti, tikrai turim daug taikinių. Nusteptumėt, kokią informaciją ukrainiečiai turi valdo, tik tai reikia su ja padirbėti ir tai galima laimėti netgi tom priemonėm, kurios dabar turi. Nereikia ten šaudyti po 500 km į gilumą. Užtektų operatyvinį gylį paimti labai greitai. Tai va, tokia situacija iš fronto. Gaila. Kai sakau, kad tai, ką mes deklaravom prieš 2 metus, kad nėra susikalbėjimo, nėra planavimo, tai yra problema štabų, nekompetencijos generolų. Tikrai žodžio prasme pasakysiu, nekompetencija. Bėdas pradeda deklaruoti tada, kai nuo pozicijų, pareigų, iškeliamas baudžiamosios bylos, tada pradeda kalbėti, kokios problemos yra fronte. Tai vat, kai sako, reikia mokytis iš ukrainiečių, tai aš sakau, reikia mokytis taip, to, ko nereikia daryti, tai, ką daro ukrainiečiai. Pirmiausiai, tu atvažiuoji, sako, aš žinau, aš darau, aš padarysiu, aš tai žinau, tą problemą žinau, kodėl į viršų nerašau, taigi aš žinau, vadas irgi žino. Ne, vadas neturi žinot, vadui turi priminti, aukštesniam štabui turi priminti, kur yra bėda, kad čia tau reikia pagalbos, tai aš būtent akcentuoju į Charkovo kryptį, kur 125 brigada praleido rusų, sakym, ten rusai pralaužė, bet tai buvo aišku, kad pralauž 44-50 km fronto liniją. Gynė 3 batalionai, tai yra viena brigada, jie sako, ne visa brigada, nors realiai pagal mūsų standartus brigada yra 3 batalionai, gali būti papildomi batalionai duoti ir taip toliau. Tai va šitoje vietoje
kur yra bėda, kad apie tai nedeklaravo, kad neužtenka pajėgumų ir brigada dengia 44 km, suprantam, kad tai yra nerealu, jie išsaugo, antras dalykas, tai yra, buvo viskas išdėstyta linijiniai gynyboje, jokio manevrui nesiruošta ir niekas neruošta atlikti manevrinės gynybos, nors sako, nedirbo manevrinė gynyba, aš klausiu, kodėl atlaikėte Kijevo puolimą, kai Kijevas buvo puolamas, Charkovas buvo atmuštas, Charkovo kryptis, ten buvo naudojama manevrinė gynyba, manevriniai daliniai, ir rusai su to nesusitaiko ir nesugeba kariauti. Kada tu stovi tokioje pačioje pozicijoje kaip ir jie, linijiniai gynyboje, brutualus mūšiai, daug žuvusių, rusams yra priimtini nuostoliai brutualus, jie eina į priekį per savo brutualumą, negailint savo gyvybės, žmonių gyvybių, negailint technikos, taip toliau. Aišku, tai mažėja jaučiasi fronto linijoje, nes golf karai, golf laukų automobiliukai naudojami, bandymas motociklais prasiveržti, nu, pozicinėje gynyboje motociklų panaudojimo aš neįsivaizduoju, bet jie bando tai padaryti, kaip ir su golf automobiliukais lėkti per laukus, aišku, kas gerai, kad prieš tankinį minų laukai nesudirba, jeigu jie nėra pridengti prieš pėsnę minom ir atotampom, tai šitoje vietoje jie pravažiuoja, nes ant prieš tankinės minos reikia 100 kg užspaudimo jėgos, kad jinai suveiktų, o motociklas pasiskirsto per 2 ratus, o golfo automobiliukas per 4 ratus, nelieka to 100 kg jėgos ir mina neaktyvuojama. Nesiaktyvuoja, reiškia, per minų lauką tu pravažiuoji. Tai va tokia situacija yra iš fronto, kai sakau, nedėkinga, dabar prasidėjo aiškinimais, kaip ir generolas Sobolevas, kai generolas 125 brigados vadas nuimtas, pradėjo viešinti tas bėdas, bet jau yra po laiko, kaip sako, posle bitvai kolkami nimachai. Tai dabar pradėjo aiškintis, kai galėjo atidirbti savo darbą, pasakyti, kad yra bėda, yra tas, lygiai taip pat klausimų daug yra, kodėl Sobolevas nepastatė rezervo prie 125 brigados, atsiuntė rezervą, pastiprinimą 42 brigadą, kuris stovėjo 30 km už nugarėje, paskui permetė pastiprinimą. Permetė pastiprinimą arčiau linijos 5-10 km, bet nesustiprino centrinių pozicijų, pastiprino daugiau už nugarėje, tiksliau flangus. Tai šitoj vietoj turim tokią situaciją, kokią turim. Aišku, kai sakau, reikia mokytis, kad reikia kalbėtis, daliniai turi perduoti realią informaciją, ne tai, kad aš žinau ir neperduotų toliau, aš deklaruoju, kur yra bėda, kaip tą bėdą išspręsti ir taip toliau, taip toliau. Tai va šitoj vietoj reikia mokytis taip, kaip nereikia kariauti. Dar kartą pasikartosiu toj vietoj. Gerai, kalbant apie praeito savaitės įvykius, svarbiausios detalės yra pažymėtos, tai vėlgi išlieka tie patys, tos pačios kryptis, Donetskas, Luhanskas, toliau Kurachovo kryptimi priešas surengė 113 atakų per praeitą savaitę, Pokrovsko kryptimi 221, Kramatorsko kryptimi 504, Seversko 83, visur krenta 26-10%, Siverskės 12%, Limano kryptimi 83, nukrito 26, Vremeno kryptimi 42, nukrito 28, Toresko 126 puolimai, tai yra pakyla 3,3, Zaporožės, Orechovo kryptimi priešas ataskaitinį laikotarpį surinkė 24 atakas, Charkovo kryptimi 68, Slobožansko kryptimi 93, o čia išaugo šiam 6%, jis randa naujas kryptis arba testuojama, Hersono kryptimi surengė 15 atakų, kovinių surėmimų raketų smūgių apšaudimų bepiločių lėktuvų kamikazijų skaičius 928 koviniai susirėmimai, 14 raketų, raketų smūgiai 19, tai 541 antskrydis iš oro, panaudoti 772 bombos, tai yra kabai, tai įsivaizduokit daug. Viso apšaudimus 32161, reaktyvinės ugnies sistemomis 855,
panaudoti 4000 bepiločių orlaivių kamikazių. Ukrainos regiono apšaudymo skaičius per ataskaitinį laikotarpį: Donecko sritis 195, Sumų sritis 131, Chersonas 108, Charkovas sritis 101, Zaporižės 68, Dniepropetrovsko sritis 57, Černigovo sritis 36, Luhansko sritis 17, Nikolajevo sritis 15. Daugiausia apšaudymų regiono per ataskaitinį laikotarpį. Taip, bendras apšaudymų skaičius 736 išlieka stabilus, šiaip nukrito 1,2%, bet tai visiškai nieko, tai galima sakyti stabilu. Kai nukris 30%, tada galima sakyti aktyvumas sumažėjo stipriai arba perima į kitą pusę. Per ataskaitinį gyventojų vėčius infrastruktūrų skaičius atakuota pagal regionus nekalbėsim, čia nėra prasmės. Taip. Bendri priešo nuostoliai per ataskaitinį laikotarpį, tai yra praeitą savaitę, minus 7970 personalo, tai grubiai po 1200 per dieną, tai jau neblogas vidurkis, reikia pasiekti 4000, kai bus pasiekta 4000, manau, ne viena kariuomenė nesugebės išlaikyti metus laiko tokios fronto linijos, bet šiai dienai yra kur stengtis ukrainiečiams. Tankų 509, 147 šarvuotos transporto priemonės, 6 priešlėktuvinės gynybos mašinos, tai yra viena reaktyvinė salinė sistema, 500 transporto priemonių, 50 specialiosios technikos, 362 artilerijos sistemos. Tai nereiškia, kad haubicos, tai yra minosvaidžiai, nuo mažųjų iki didžiųjų haubicų, tai viskas yra įtraukta. UAV 282 vienetai sunaikinti, tai yra nedaug, bet vis tiek neblogas rezultatas. 5 sparnuotosios raketos. Apibendrimui per ataskaitinį laikotarpį padėtis fronto linijoje išlieka įtempta. Priešas peržengė į priekį per 16 vietovių, iš jų 14 Donecko srityje. Priešas išlaiko intensyvumą. Užėmė Urožainos gyvenvietę Vremenos kryptimi. Per Rusijos apšaudymus žuvo mažiausiai 34 civiliai. Tai aišku, čia mes žinom, žiauri situacija, dideli apšaudymai, raketiniai, plus pasienio zonoje, artileriniai ir aktyvinių ugnies sistemų panaudojimas, bei 121 buvo sužeistas. Iš kairio Dniepro kranto plasdarmo krinkų kryptimi išvesti kariai, plasdarmo neliko, jisai liko be karių, plasdarmas kontroliuojamas ugnies priemonėmis tik tai. Pristatyta dar viena Patriot sistema į Ukrainą, tai yra vokiečiai pateikė dar vieną Patriot sistemą, gerai, jau bus pridengtas dar vienas miestas. Sąjungai baigia ruošti pilnai, apginkluoti dar vieną brigadą. Pažiūrėsim, apie šitą informaciją nedaug turiu, kokiu būdu bus apginkluota, ar tai šaulių ginklais, ar bus pilnumoje sukomplektuota su šarvuota technika, tankais, artilerijos sistemomis, bus įdomu pažiūrėti. Jeigu tai bus sukomplektuota, sakyčiau, reiktų mažiausiai divizijos, kad partneriai paruoštų, tada galėtų, jeigu dabar apsiemant vieną minimaliai bent jau dvi divizijas paruošti, nes karas reikalavo kariauti divizijos lygmenyje, nes brigados lygmens priemonių neužtenka šitam karui. Kai matom, brigada kariauja pagal visus standartus, yra 40 km gylį nuo priešo linijos, nuo sąlyčio linijos, o priemonių jie net brigadai neturi pakankamai. Artilerijos sistemos patys matom, ką turi, tai turi būtent haubicas, kurios siekia iki 25 km, 40 arčeriai, bet ne visos brigados turi. Tai va čia yra didžiausia bėda. Aišku, tas 40 km nereiškia, kad tu privalai visas sistemas pasiekti savom sistemomis. Gali aukštesnio vado prašyti, jeigu yra divizija, divizijos vadas save parems savo sistemom ir ten bus tavo taikiniai sunaikinti. Tai, ką mes ir darėm, surinkom taikinius, atrušiavom taikinius, nes bet aukštesnis vadas neparėmė šito plano, kadangi skaito, kad reikalinga labiau PR-inių taikinių, kad nuskambėti per žinias, o ne tai, kad atlikti taktinį manevrą. Tai vat, daug atvejų susidurėm su šita problema, apie tai diskutuojama, po biškį kai kas keičiasi, bet labai lietai. O kadangi jau treti metai karo,
tai patys suprantat, kad nu, taip kariauti ilgai negalima ir bus daug, daug problemų dar ateityje. Gerai, dabar grįžti reiktų, sakyčiau, prie fronto linijos, o aš padariau klaidą, taip sakant. Vat, bandysiu pasileisti kompiuterį, nepaleidau, be kalbant, galvojau paleisiu, bet tiek to. Tai vat, grįžtant prie fronto linijos, ką mes kalbam, su jumis didžiausia bėda išlieka tam pačiam Charkovo kryptį. Aišku, kai matom, kai tik ją ir atsidariau Charkovo kryptį, tai imkim Glibokoje, Lukiansi, čianai ukrainiečiai atkirto tam tikrus kelius ruseliams logistinius. Jie bando kontratakuot, yra tam tikrų pozicijų išlaisvinta, tai yra šitas kraštas apmuštas Lubokoje, čia bando ukrainiečiai perimti iniciatyvą, jeigu žiūrint visą fronto liniją šitoj vietoje, tai čia ukrainiečiai išlaiko iniciatyvą ir išlaiko, neslėpsiu, dronų pagalbą, bet dronų pagalbą nenaikinant priešą, bet užminuojant logistinius kelius. Tai reiškia, apsunkinant priešui logistiką, tai labai gerai veikia. Čia praėjo jų išminuotojai, už valandos jau kelias vėl užminuotas ir jie būna nustebę, kai ant tų minų užsirauna jų logistinės mašinas. Logistai. Tai šitoj vietoj didžiausiai mūšiai viską vyksta o šitoje Glubokoje kryptyje. Čia ukrainiečiai bando perimti iniciatyvą, aišku, sudėtinga. Priešas jau įsitvirtino ir neleidžia judėti priekį. Bet vyrukai laikosi ir po biškį juda į priekį. Čia ir tarptautinis legionas šitoje kryptyje kaunasi, kur sakau, geri atsiliepimai, ten ir lietuvių keletas yra. Tai tokia situacija būtent šitoje vietoje. Kol kas, kad perimti iniciatyvą, reikia atlikti ne tik gaisrą gesinti šitoje vietoje, bet reikia, kaip mes ir sakom, šitose vietose naikinti priešo vadavietes, ryšio mazgus, paruošti bendrą operaciją. Bet ta bendra operacija, reiškia, suplanuot taip, kad pirmiausiai atidirbtų pagal parinktus taikinius, sakykime, ką gali Haimersai, iki 80 km, tai yra pirmiausiai logistikos taškai, toliau vadavietė, toliau ryšių centrai, ir kai tu vienu metu suduodi smūgį, prasideda manevras, priešas yra destabilizuojamas. Čia yra klasikinė taktika, bet jinai pasiteisina, nes kadangi kitu atveju, jeigu to nesunaikinai, prieš įkviečia rezervus ir visas ukrainiečių kontrpuolimas būna sustabdomas. Jeigu kalbam toliau Povščansko kryptyje, didžiausi mūšiai vyksta pačiame Povščanske. Vis dar nesugeba ukrainiečiai perimti kontrolės gamyklos šitoj vietoj, o didžiausi mūšiai vyksta vat šitoj atkarpoj. Čia praktiškai vyksta mūšiai dėl kiekvienos gatvelės, čia yra pilkoji zona, kiekvieno namo ir taip toliau. Tai praktiškai, kaip kas sako, tai yra mažasis Stalingradas, nes Stalingrade per antrą pasaulinį karą lygiai taip pat ėjo, taip pat ir eina ukrainiečiai. Klausimas, kodėl mušti čia, galbūt, kai sakau, stačia galva eiti per sieną, kai galima galbūt rasti langą kažkokį, tai langas būtų vėlgi planavimas, manevrinių padalinių panaudojimas, ko ukrainiečiai nenaudoja, nori išlaikyti liniją, galbūt bandyti per flangą užžeidinėti iš šitos pusės arba iš kitos pusės. Tai mes turime flangus. Flangai visuomet būna silpniausi, tai jau įrodė netgi Romos laikų imperijos karai, kada falangos susiduria vieną priešais kitą, flangai pradeda dirbti ir taip susilpina priešo rikiuotę. Aišku, galima naudoti kavaleriją, tai yra tankus, pralaužinėt. Kol kas matom, kad nedirba šita vieta, yra silpna vieta tiek vienoje ir kitoje pusėje, nes šiai dienai ir dronai, ir artilerija juos naikina. Tai neturim kavalerijos, reiškia, reikia galvoti, kaip flangus išnaudoti. Nu, čia yra manevras ir šitoje vietoje daug klausimų turim ir kai matom, tos problemos jau lenda ir ukrainiečiai patys pradeda deklaruoti, kodėl nedarom taip ar taip.
kaip sakyt, ko daugiau norėt, viena mokykla vienodai ir mušasi, kaip sakant. Jeigu mes turim vieną mokyklą, tai suprantam, kad pagal ją viskas ir bus daroma. Kai sako, NATO sistema nedirba, su tuo nesutiksiu nuoširdžiai, tam nepritarsiu, tam yra planavimas, neveltui planavimas, yra mažiausiai tas, kas dirba su planavimu, atnaujino duomenys, tai vieną, du kart per dieną, tai yra brigado štabas planuoja savo operacijas, kaip sustabdyti priešą, ir aš matau, kaip priešas stabdomas yra, vėlgi grįšiu prie tų pačių generolų, tos krypties generolas, kai sakau, jeigu sugeba išvažiuoti kažkur pagerti mūšio metu, vadovaut baliavojant Odesui, arba, nu, čia yra jau nuskambėjusi istorija, arba pasakyti, kad penktadienį, šeštadienį manęs netrukdykit, man laisva diena, tai tikrai su daug ko susiduria mentalitetas ukrainiečių vis dar nepasikeitęs. Jeigu nuvažiuotume į kažkur tai pasėdėt, pamatytume, kad nu, situacija yra tikrai nedėkinga. Aišku, čia sakys vatnykai, vau, ką mes sakėm. Nieko, tai yra normalu. Prie to, kai sakant, iš to išauks, pereis, pakeis mąstymą, gaus iš įkną gerą pendelį, kai aš sakau, spyrį. Ir viskas pasikeis. Čia yra laiko klausimas. Jie nenori klausyti patarimų, nori mokytis iš savų klaidų, tiek to, tegul mokosi, bet viena bėda, jiem tos klaidos labai brangiai kainuoja. Taip, jeigu mes einam toliau, turime problemą Kupiansko kryptyje. Jinai yra įsišaknyjusi iš seno. Turime Sinkivka, kuri vis dar laikosi, bet priešas rado naujų būdų. Čia yra biški kitose kryptyse, vat vienas iš būdų Pišenė, juda į priekį flangas. Aišku, jeigu Kupiansko kryptyje priešas paėmė, pradėjo judėti dešiniau, kaip matom, per šitas vietas ir bando išeiti ant Petropavlivkos, tai juda taip. Ir juda taip. Čia kol kas didelės iniciatyvos neturi, bet kai matom, ruošiamas mūšio laukas, kur savo žaidimo sąlygas diktuoja vėlgi rusai, ukrainiečiai nesugeba pradėti diktuoti savo sąlygas. Kai aš sakau, jeigu mes gesinam viską, ką gesinam 5 km gylyje, tai grubiai galiu nupiešti, kad kai įsivaizduotumėt, kokį karą kariaujam. Tai vat, nu, plius minus, kai sakau, nepykit, galbūt mastumo nematuoja, tai vat, vat iki raudonos linijos viskas vyksta. Už jos tai yra PR-iniai taikiniai, padaryti gerą reklamą ir uždirbti balus. Nors brigada turėtų, kai tik, jeigu mes norim pažiūrėti atstumą, tai vat galiu uždėti liniją. Įsivaizduokit, kad brigada, ai, neduoda. Čia turim tik tai 14 km. Tai įsivaizduokit, ką reiškia 40 km gylyje, kur brigada turėtų kariauti karą. Tai yra brigados vadas. Opa, va čia turim 3-3. Reiktų biškį pamažinti žemėlapį, kad nežinau, kažkas įvyko pas mane, ne taip, kaip norėtųsi. Neduoda, o va. Taip. Žiūrėkim dabar taip. Turime Limaną Peršai arba Sinkivką. Tai jeigu mes uždedam čianai tašką, turim 38 km. Tai vat brigados gylis, kad įsivaizduokit, kiek jinai gali pasiekti, turi pasiekti taikinius. Tai reiškia, šia, viską šitoje linijoje turi raudonuot nuo brigados ugnies priemonių. Bet ką mes turim? Mes turim maksimum karą iki Vašyčevo. Geriausiu atveju pasiekiama šitą liniją. Skirtumas yra? Yra. Bet aš nieko negaliu padaryti šitoje vietoje, nes jie kariavo tą patį rusišką karą, bando gesinti gaisrą ir toliau nemato priešo, kaip sakant, kaip priešo naikint. Jeigu šitoje linijoje jūs pradėsite naikint vadavietės, toliau logistikos taškus, amunicijos sandėlius, tai eina skistas, nu, tiksliau, kūras, tepalai,
ryšio centrai, čia automatiškai yra atsiras rebai ir visa kita. Ir jūs turėsite, jie turėtų gerą paruoštą placdarmą savo, kaip sakant, puolimui arba kontrpuolimui, bet kol kas čia yra didžiausia bėda. Taip, grįžtam, tai yra didžiausia bėda, ką aš noriu pasakyti, yra planavimas. Kaip be būtų gaila, bet taip yra. Ir mes kol kas su tuo gan stipriai dirbam, kad jį mąstymą pakeisti. Bet kol kas sudėtingai. Taip, turime kitą pišenę, tai čia yra prasilaužimas, kai matom, tabaevka, jis krochmalinėje kryptis, Svatovo kryptis, čia eina kelias link Kupiansko, tai jie dabar labai paprastai padarė, rado silpną vietą ir veržiasi link upės Oskil. Iki jo šiandien daug liko, 7 km, jeigu aš neklystu. Čia yra laukai, kiek aš man žinoma, kiek aš atsimenu, 8 km. Ir jeigu jie išeis, šitą fronto liniją padalins į dvi dalis, automatiškai liks šita pusė. Taip, ką mes turėsim, tai mes turėsim va taip, padalinta į dvi dalis, viena dalis bus šita, kurią toliau bandys, aišku, Dvoryčnė greičiausiai atakuoti ir išeiti ant Kupiansko ir iš čia judėti link Kupiansko ir daryti apsupimą. Bet čia, sakau, čia ilga operacija, čia nebus per mėnesį padaryta, čia gali ir metus laiko užtrukti šitą operaciją pas rusus, nebent kažkas įvyks fronto liniją ir bus greitai greitai krys. Sekanti kryptis būtų, jeigu mes kalbam, tai yra viskas į apačią, bet čia sudėtinga būtų viskas. Makyjivka, vėlgi iš tendencijos yra, ką mes matom, tai matom Makyjivka, Pišenė, jeigu šitoj vietoj, tai būtų jų tokia viena iš didžiausių užduočių, tai yra vėlgi išeiti, atskirti šitoj vietoj ir sujungti va šitą vat plasdarmą, vėlgi padaryti apsupimą. Jeigu iš Makyjivkos išeitų į link Oskylo ir išeitų iš Pišenės, šitie daliniai praktiškai pradeda eiti link apsupimo, belieka vienas susikimo tiltas per Borovą, tai va šičia, kuri puikiai dabar jau naikina šitą perkelą, bet kol kas ant to ir laikosi. Judant toliau, vėlgi nedideliai kryptyje, kai matom, dirbant pagal NATO standartus, 12 brigada dirba pagal NATO standartus, planavimas vyksta pagal NATO standartus. Čia yra proveržis, aišku, jau nuimtos mėlynos jūs atkovotos teritorijos, bet priešas buvo pastumtas, atstumtas atgal ir tai yra ilgo darbo pasiekmė. Jeigu būtų dar ginkluotė suteikta tokia, kokia reikalinga būtent šitoje kryptyje Nacgvardijai, tai manau, kad turėtume mes žymiai didesnę atkovotą teritoriją, galbūt ir būtume ties Kremina. Bet kol kas situacija yra nedėkinga. Toliau mes judam Siversk kryptyje, čia Siverskas irgi jau dabar naikinamas kabais, artilerija, viskom kombinuojama. Yra dvi kryptis, bandoma, aišku, per Bilohirovką, Zolotarivką ir Vimki išeiti link Siversko, aktyviausia, daugiausiai duodanti rusams iniciatyvos, tai yra Vimivkos kryptis, čia per geležinkelį bandoma išeiti į Siverską, tokiu būdu, judant link Siversko čianai, ir aišku, toliau kryptis turėtų būti iš Borova, Bilohirovkos, Grigorivka, eit link Siversko, lygiai taip pat Siverska, paimant į savo rankas. Bet, kai matom, čia mūšiai yra įstrigę ir ilgą laiką niekas nesikeičia. Tolimesnė kryptis, tai yra turbūt visiems aktualiausia. Viena iš karščiausių buvo, tai yra Šiasif Jar, priešas išėjo ant kanalo prie Kalinivkos. Čia yra kanalas, kanalas Kalinivko yra paslėptas po vamžiais, tai šitoj vietoj nereikia kirsti kanalo, jis yra tiesiog pereinamas, bet mūšiai kol kas įstrigę. Realiai linija, visa mes turim visą liniją šitoj vietoj, kuri laikosi. Aišku, bando flanguoti, yra vienas dalykas per Kalinivką eiti link Šiasif Jaro. Antra kryptis, Ivanivkė kryptis, čia eiti keliu ir bandyti atkirsti Šiasif Jarą. Ir kai jiems nesiseka, tada bando naudoti
frontinį puolimą, bet čia yra priešas įstigęs, nes kadangi atsimuša į kanalą ir toliau pajudėti negali. Tai va turim tokią situaciją šitoje vietoje, kur kol kas čia Sifjaras laikom, bet jis yra lyginamas su žeme, lygiai taip kaip Bachmutas ir visi kiti miestai prieš tai buvę. Tai klausimas, ką priešas iš to laimės, labai sunku pasakyti, nes tai yra praktiškai išdeginto žemės principas, kur tau vėliau reikės turėti ir logistiką, ir priedangas, ir visa kita. O kai tu neturėsi kur, būsi paprasčiausiai ateis laikas, kai priešas bus išsekintas, manau, kad tai pasitarnos netgi ukrainiečiams patiems į naudą. Aišku, gaila, kai tokie miestai griaunami, nušluojami nuo žemės paviršiaus, kaip ir abotiniai, jos jau nelikia, tai yra tik tai pamatai, likia arba tie patys krinki. Bet čia yra karas, žiaurus karas ir toks priešas yra. Priešas su savo nuostoliais nesiskaito ir jam yra nusispjaut, kokie bus patirti nuostoliai. Toliau mes turime Klišyvka, čia situacija yra be pakitimų, praktiškai mūšiai verda toj pačioj pozicijose, tose pačiose ir niekas nesikeičia. Turbūt didžiausia, šiai dienai daugiausiai naujienų sulaukiam iš Toresko, kuris irgi yra šluojamas nuo žemės paviršiaus, brutulia jėga, priešas pasistumėjęs yra būtent New Yorko kryptimi, čia puikiai vyrukai laikosi, pritraukti rezervai, priešas sustabdytas, nes čia tikrai ėjo greitai, Jurivka buvo greitai užimta, toliau prasistumta link New Yorko, mūšiai vyksta New Yorko mieste. Situacija, aišku, keista susidaro, kodėl nebandoma atkirsti per šį čia, ta prasme, kadangi yra daliniai stovintis čia, daliniai čia, bet niekas nebando, nes šitą nukirsti nemanau, kad būtų kariškai kalbant sudėtinga. Tuoj pažiūrėsim, koks yra atstumas. Mes turime 4,5 km tik tai atstumą, kurį reikėtų perkirpti ir praktiškai priešas atsidurtų apsupime. Bet šiam momentui, kaip suprantam, pajėgumų trūksta, vėlgi to pačio planavimo trūksta, kuris neleidžia ukrainiečiams judėti tokiu masimu. Jie dabar gesina gaisrus, kai ir sakau, iniciatyvą rodo rusai, kur eina rusai, ten jie meta pajėgumus gesinti gaisrą. Tai šitoje vietoje, kas yra bėda, turbūt matom, jau matote patys, kad susidaro nedėkinga situacija. Vėlgi, mes turime tarpą labai nedidelį. Reikia per naujo. Taip, turime tarpą nedidelį. Lygiai tas pats 5 km, kuri uždarius šitoje teritorijoje atsidurs Ukrainos pajėgos apsupime arba bus priverstas atsitraukti. Labai panašiai klostosi situacija kaip Avdijivkos kryptyje, tai yra pozicija Zenitas, dar turėsim vieną poziciją panašią šitoje vietoje, čia jau praktiškai Zenito pozicija, čia nežinau kaip reikėtų atkovoti ir ištraukti padalinius, jeigu kažkas liko. Tai va čia lygiai tas pats jau laikas galvoti apie manevrą, ar laikyti pozicijas, ar pradėti galvoti apie manevrą, manevriniu būdu priešą įleisdinėti šitą teritoriją, sudarant jam didesnius nuostolius, o galbūt, kaip ir kalbėjau, bandyti daryti prasilaužimą šitoj vietoj ir išvalyti New Yorko kryptį, tai priešai suduodant smūgį į flangus. Lygiai tas pats galima būtų Evdenija Šumy, šitoj vietoj lygiai tą patį atlikti ir šitą plasdarniuką jūsų naikinti. Ta prasme, atkirsti. Čia planavimas. Aš suprantu, sakysit, kad priemonės visą kitą priemonių turi. Jeigu jas teisingai išdėšius, jomis galima pasiekti. Sakysit, lengva kalbėti. Tikrai nelengva kalbėti, tikrai daug kalbėti. Yra Ukraina štabuose su brigadų vadais. Dabar netgi su, kai sakau, kai kas jau išaugo į aukštesnės pozicijas negu brigados vadas, kalbamės lygiai su tuo pačiu sutinka, tai yra nepopuliarūs sprendimai turbūt, kurių niekas nenori priimti, bet karas yra toks, vien tik populiariais sprendimais karo nelaimėsim, gražiais šūviais karo nelaimėsim, dronais karo nelaimėsim. Sorry, dar kartą kartoju, dronais, kurie skrenda iki 10-15 km karo nelaimėsim, nes jie gabena kilogramą geriausiu atveju. Tai niekad artilerijos jūs nepakeisite ir tai dar kartai rodo, kad dronai nelaimi karo, kad čia bando Madiara, bando
dar kiti batalionai dronų rodyti, kad jie laiko fronto liniją, taip jie laiko, jie pristabdo, tiksliau pristabdo nelaiko, nes priešas juda į priekį. Jeigu laikytų fronto liniją nesikeistų, o šią dieną mes matom fronto liniją kintantį ir dronai psori nieko nepadaro. Taip jie sulaiko, jeigu jūs sukombinuosit, padarysit visą darbą, tai ką aš kalbu, planuosit ir nakysit sandėlius, logistiką, štabus, jūs ir atliksit manevrą, tai yra pirmiausiai turi būti ugnis ir manevras. Ukrainiečiai nori ugnis, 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 o tada tik tai manevras. Šiaip yra geras posakis, pirmiausiai move and shoot, not shoot and move. Tai va, jie nori pirmiausiai šaut, tada manevruot, o šio laikinio karo strategija vis dėlto reikalautų shoot, nereikia, pirmiausiai move and shoot. Manevras ugnis, viskas turi būti suderinta. Dronai nėra blogai, jeigu jie yra įtraukti į bendrą ugnies sistemą. O dabar galvasi tai, kad dronai, artilerija savo, visa kita savo. Nėra bendro vaizdo, tai nėra planavimo. Tai čia yra didžiausia bėda. Tai va, kaip ir kalbėjau, einam toliau, tai toliau arčiau mes turime Avdijivkos vadinamą kryptį, arba dabar Pakrovsko kryptis. Čia priešas yra pasistumėjęs gan keliose pozicijose, sakyčiau, kai matot, šį čia yra ir šį čia yra pajudėjęs į priekį ir praktiškai gaunasi analoginė situacija, kai reikėjo išvesti padalinius su Zenito pozicija, dabar mes turim tą pačią realiją. Daliniai yra apsupti, kaip juos išvesti iš šį čia, aš neįsivaizduoju. Zenito pozicijoje atsimenu puikiai, kas įvyko, užėjo rusai, nors ir buvo sustarimas, kad juos paims nelaisvę, juos sušaudė, netgi sužeistuosius. Tai kas bus su šituo padaliniu, kuris čia yra dabar gynyboje, aš nežinau ir negaliu atsakyti. Aišku, gaila, bet dabar jau nėra ką daryti, reikia galvoti apie deblokavimo operaciją, tai yra pritraukta KEM 7 brigada, kuri nesugebėjo nieko padaryti. Kol kas gal kažką sumastys, aišku, deblokavimas turi vykti ne per čianai, per čia mes neįeisim, tai vienas iš variantų bandyti judėti, sakyčiau, per šitą vietą. Ką aš daryčiau, vienas aš, sakyčiau, kirščiau atviršiai, kontratakuočiau šitoj vietoj kažkur tai, galbūt va tai va, ir bandyčiau perkirsti šitą liniją. Šitie eitų iš čia, arba čia sulaikytų, o iš čia kirstų. Tai tada gautasi, kad šitas padalinys būtų pats apsuktas. Reiškia, reikia naudot kontrpriemonės, bet kol kas mes to matom, kad ukrainiečiai negali, sakysit, sako, kad trūksta pajėgumų, visa kita. Apie šitos pajėgumus netgi dabartinis vienas brigados vadas buvo pasakęs prieš metus laiko, kur jį buvo nuėmė iš bataliono vadų, bet vis dėlto tapo brigados vadu, kad pirmiausia reikia parengimą daryti, mobilizaciją ir visa kita. Ta pati sakė Zalužnis, kol kas mes turim nepopuliarius sprendimus, kai einame tuo populiariu sprendimu į priekį, matom rezultatą tokį, kokį dabar turime. Aišku, vieną žinom, kad reikia padėti laimėti karą, o ne reanimuoti nabašniką. Šiam momentui mes kol kas reanimuojam su savo pagalba. Atleiskit, tai yra žiauru, bet tai yra tiesa. Reanimuot galima, bet ar tai išgelbės, sunku pasakyti. Todėl reikia keisti strategijas, reikia keisti toną, kaip partneriams ne tik nuolaidžiauti, duoti tai, ką prašo, bet ir reikalauti už tai atsakyti. Ateina laikas, kai reikės priimti nepopuliarius sprendinius, o tokius, kad laimėti šitą karą. Galima eiti prie derybų stalo apie tai, kas kalba, atiduot Donecką, atiduot dar kažką, pasimt kažkokią dalį pozicijų sau, bet realiai, jeigu norim laimėti, turime padėti laimėti, o ne reanimuoti, tik tai duoti tai, ką jie nori ir daryti tai, kaip jie nori. Vis dėlto, kai sakau, reikia sukurti strategiją ir ją vadovautis. Kol kas strategijos nėra. Strategija yra paprasta duoti, ieškoti priemonių ir tuo viskas baigėsi. Tai čia vėlgi ta pati galbūt yra atsakomybė mūsų partnerių ir mūsų pačių, kaip padėti ukrainiečiams. Taip, čianai turime Karlivkos kryptyje, puikiai ukrainiečiai apsigynę. Čia proveržio nėra, toliau judam Vovčiansko Vuhledaro kryptyje. Ten puikiai ukrainiečiai apsigynė, sunaikino nemažą šitoj vietoj Vuhledaro, sunaikino nemažą priešo grupiruotę, kuri bandė daryti prasiveržimą, jinai buvo sunaikinta. Ir motociklai, ir gart automobiliai, tankai, šarvuočiai.
Aišku, vėlgi čia pasidarbavo ir dronai, bet kai sakau, dronai tik stabdo, kai matom, mes naikinam visą čianai. O jeigu būtų naikinta šitoj vietoj, jau rezultatą turėtume žymiai kitokį. Ta pati problema iškyla, Staromajorskas juda šiek tiek į priekį Makarevkos kryptyje, kai matom, čia yra prasiveržimas, judama į viršų. Frontas griūna, galima taip pasakyti. Judam toliau, tai yra Rabotinos kryptyje, priešas meta paskutinius pajėgas, ta prasme, kai sakau paskutinės pajėgas, tai meta iš nevilties, galbūt taip pasakyčiau, kad užimti Rabotiną, nes dalinius siunčia praktiškai vieną pusę, kurie jau negrįžta. Jie iš čia žinodami eina taip. Bet prasidėjo Orjechovo krypties, Orjechovas jau apšaudomas artilerija ir kabais, tai daug ką pasako, kad vis dėlto priešas ruošiasi šitoj krypti rimtai padirbėti. Tai pažiūrėsime, į ką tai išsivystys. Situacija yra tikrai nedėkinga ir kol kas, kai matom, iš bendros situacijos fronto linija griūna. Griūna. Gaila, bet tai yra tiesa. Kaip tai viską išvairuoti, aš neįsivaizduoju kol kas. Tai turi būti strateginis mąstymas, ne vieno žmogaus mąstymas. Turi būti gera komanda, planuotojų, operatorių, kuris suplanuotų, paruoštų planą ir, manau, taip išvadėliuotų, kaip sakant, išvairuotų iš tos situacijos. Aišku, kai matom, krenta ir suškės, vėl 110 brigada su Stingeriu nukalė 25 suškę, tai irgi smagu, kai Stingeris numuša tokį lėktuvą, gal priešas mažiau skraidys. Aišku, tai Toresko kryptyje, kiek aš žinau, tokia va situacija šiandien fronte. Fronte yra bėda, reikia kažkaip keist taktiką, keist mąstymą, bet ukrainiečiai labai geras pasakymas yra, man patinka. Mes kariaujame ir neturim kada keistis. Karas reikalauja keitimuose, mąstymo keitimo, planavimo ir viso kita. Reikia pradėti dirbti, mąstyti kitaip. Aišku, čia yra partnerio atsakomybė, mūsų atsakomybė, kaip juos įtikinti, kad jie pradėtų mąstyti kitaip ir ruoštis kariauti kitaip. Tokiu būdu, kaip jie dabar kariauja, tikrai karas bus praloštas. Arba bus priversti taikytis eiti į derybas tokiom sąlygom, kokias pasiūlys Rusija. Ir Rusija vėl išliks kaip nugalėta. Atleiskit, tai yra žiauri tiesa. Dėkui dar kartą jums už tai, kad jūs stebit kanalą, remiat kanalą, remiat per kontribystę, kol vakar nustebino. Dėkui tas, kad žmogus, neįvardysiu pavardės, matau naujas remėjas, kaip negrįžti atgal į eterį. Susimatysim rytoj, nežinau, bet pasistengsiu, sakau, kas antrą dieną reikia daryti trumpas fronto linijos apžvalgas, nes frontas labai stipriai keičiasi, taip kaip ir prieš metus buvo judėjimas. Galvau, kad ateis į gynybą ir frontas sustos. Ne, nesustojo. Pavargęs buvau, pailsėjau, atsigavau, kimami darbus. Dėkui dar kartą visiems. Spauskit like, prenumeruokit kanalą, platinkit, šerinkit, kaip sakoma, ir judam tolyn.